Nu ir pohui, kas ką galvoja. Tai galiu viešai pasakyti. Gali pasakyti. Mano pirmi bernai buvo marozai. Šiaip Algis yra Rūtos Miltytės brolis. Grybukai nėra narkotikai. Kaip jai sekėsi aukti, matant vertybiškai kitokią vietą, tai yra paršelio rojų. Neįsivaizduočiau Neringą, nes jos tėtis yra šios vietos savininkas. Buvo belekai pripisus. Kas nutiko, kad tu atsipeikiai? Norim tos magijos. Mes degam? I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna... Tai labas, Alkani ir Ištroškė. Labai džiaugiuosi šiandien besisveikinama su jau antraja podcasto viešne, nes buvo visokių ten, sakiau, per praeitą podcastą jau su Monika Linkytė sakiau, kad jau čia man žmonės rašo pasipiktę, kad tik vyrus kalbinu ir taip toliau. Bet ne apie tai dabar, o apie mano nuostabią viešnę, kuri yra ir šamanė, ir marozė, ir fotografija, ir kurėja, ir žodžiu, visokia kokia tai įdomi asmenybė, tai yra Neringa Rekašiūtė. Labas, Neringa. Labas. Tai iš karto noriu adresinti tai, kad mes šiandien esam visai mečiai, tokias mūsų nerėmė šį padidas, galėtų atsiūs kokių džemperiukų, bet kaip buvo, nes mes susipažinom mano radio laidoj. Taip. Tu atėjai ir ten kažką mes jau po laidos, tai sakau, tai vat ateisi į podcastą, pašnekėsim, žinai, ir tu užsidėjai tokią adido striukytę ir sakau, galėsim labiau pamarozinti, nes tu sakai, turi tą tokią marozo pusę, saviežinį, kurią gal dabar rečiau kada atskleidė, nežinau, ir sakau, daugiau to adido, žinai, reikės, ir aš kažkaip pamačiau šitą džempį, žinai, pas savęs spintą, galvau, užsimėsiu, tai jau siunčia nuotrauką ir jinai irgi pasipuošus, tai... Aš rimtai ten priėmiau, ten buvo labai jokinga, nes aš atvariaus tokią suknelę, bet ant viršaus išsidėjus tą adidos triukę, tokią puchavyką. Ir tu taip jau, kai mes išeidinėjom, jau ten, nes aš gal pasakysiu, kad kai tu mane pakvietei į tą laidą, tai aš galvoju, kad tu čia pakvietei ir žiauriai apsidžiaugiau. Tada supratau, kad ai ne, šiaip. Bet aš tau tą pasakiau ir tu tokia, nu, pamatyk, kad ten suvaibinam. Tai čia nėra problemų, galim ir čia pakviest. Jo, kad suvaibinam, kad normali, gerai, žinai, pakvietei ir tada taip prieš išeinant, aš susidedu tą striukę ir taip, žinok, nieko nepamiršiu, tu taip paėmi tas striukės, taip padarai mane, nu va kažką sakai to, ką apsirengsi. Kažką daugiau adidasų bus gerai. Jo, jo. Bet žodžiu, kaip, dar biškį noriu, žinai, papasakot apskritai apie, net nežinau, kaip čia išsirutuliot, gėrimai toj bus beje paruošti, mes čia visiems, žinai, pašakom, parinkam pagėrimuką. Jau bijai labai gerai. Man brain freeze'as palaukiškai. Žodžiu, apie tai, kad tu šiaip esi vat, menininkė, kurėja, gili tokia asmenybė ir taip, nu, ta prasme, toks yra, žinai, tavo iš esmės taip, įvaizdis, bet labai fainai, kad tu nori truputėlį jį taip, nu, aš nežinau, kaip čia sakyti, griauti, ar tarsi kažkaip pakeisti. Jo, jo. Ir tu nori tą tokią, sakyti, vat, nori aš tokio marozo, biškai, prasme, aš irgi tokia esu, žinai, aš irgi esu tokia, ten mėgsiu pažvengti ir taip toliau. Dažnai tu rodai visai tokia gilesnė savo pusė, jausmingesnė galbūt, žinai. Tai kaip yra, kad tu dabar bandai atrasti tą tokį, nežinau, paprastumą, ar kaip čia pavadinti, maroziškumą tokį. Nu, žinai, aš tiesiog, pliamba, kuo aš tik nebuvau, buvau ir aktyvistės dėžutėje, žinai, taip, kur jau ten padarai kažkokius projektus su socialinė žinute, nes, nu, man tiesiog skauda, man įdomu, jau, žinai, visi galvoja, kad dabar tu čia esi aktyvistė taip, ir kodėl atsitinka kažkas naujo, o tu, žinai, nieko nepasakai ir tada, tai va čia nieko nešneka, va čia kokie čia, žinai, influenceriai, jeigu nieko nesako, taigi čia va socialiniai projektai, nu žodžiu, visą laiką kažkas negerai. Tada tenai nuėjau mokytis magistrą į akademiją ir žiauriai gerai pavariau, visiškai tenai skorinau, geriausiai apsigyniau, geriausiai darbą, baigiau raudoną diplomą. Nu ir tada, žinai, nu tai gerai, tai gal jau tapsiu daktarę kokia ir eisiu toliau, bet tada supratau, kad aš irgi nenoriu kažkaip, nežinau, tenai būti, nu, ten kalbėti tuo žargonu akademiniu, žinai, ten iš savo dramblio kaulo bokštą ir taip toliau, kad aš labai, nu, šiaip noriu paprastai šnekėti. Tada, žinai, jeigu kažką tenai šnekėjau apie psichoterapiją vienu metu, nes ten labai ją vaikščiau ir tikrai tokį gal publicly išgyvenau, žinai, tą etapą. Ir tada jau visi tave susiję su tuo, kad tu dabar, žinai, esi... Apie jau emocijas. Jausmus, emocijas, toks guru, žinai, čia vat pasakoj, čia tave visur reikia kviesti, kad apie tai šnekėtum. Nu, žodžiu, kad... Blemba, mums atrodo, taip smegenys veikia, kad būtinai reikia kažkur įgrūstą žmogą, žinai. Ir man atrodo, kad aš ir biški susitapatinau su tuo, ko iš manęs kiti norėjo, kaip mane pradėjo matyti, aš biški pradėjau gal taip ir save matyti. Nu ir tada, kai atsipeikėjau, galvoju, nu ne, nenoriu, aš tiesiog labai pati nemėgstu tokių vienapusiškų žmonių, žinai, ir nu, taip pašik noriu leisti savo būt. O kas nutiko, kad tu atsipeikėjai?
Ką reiškia atsipeikiau? Blemba. Nu, čia šiaip buvo labai įdomus momentas, buvo vasara ir, žinai, kai tau taip pat 3-5 sueina, tai tu kaip jau ir galvoji, kad tu esi suaugęs žmogus ir dabar tu jau turi viską žinot. Nu, dabar, man tai niekada šitas netyla. Kiek metų beina, aš tokia galvoju, aš dar vaikas, tie yra suaugę, kažkokie, jie ten daro suaugusių žmonių dalykų, aš tokia, nežinau, aš gal čia taip jau. Ne, aš jį pavydžiu labai, nes dabar aš irgi galvoju, kad what the fuck, aš jį esu kuriantis žmogus ir kuriančiam žmogui kaip tik reikia, nu, ne... Nežinau, savęs nesprausti jokius rėmus ir nežaisti tų žaidimų, ten statusų, žinojimo kažkokio galios ir taip toliau. Bet man atrodo labai jokinga, kad šiaip ir, bet taip visada ir būna, žinai, kad tipo, vos ne tuo metu, kai tau įteikinėjo apdovanojimą tarptautinį už tavo visą veiklą, žinai, ir kaip tu čia gerai pavarei, tuo metu tu stovi ant senos ir galvoji, kad, nu, tipo, niekada nebuvai nelaimingesnė ir labiau nežinoji, ką aš vis darai čia šitam gyvenime ir esi, žinai, tokia, nu, tipo, pavargusi nuo visko, išsekusi ir tokia sukaustyta perfekcionizmo. Tai man, nu, kažkaip nežinau, gal aš jautrus žmogus, tiesiog esu labai ir mane tas karas belekai paveikė ir aš tai vis labiau kažkaip užsidariau ir kažką pradėjau gal norėti rodyti tik vieną pusę, kad niekas nesužeistų, kad nežinau, net nežinau, kas ten buvo, žinai, gal tai nutinka kartais, o ypač man atrodo nutinka jautriem žmonėm, nu, tai... Bet žinai, čia gal šiaip yra sunku parodyti tarsi viską, kuo tu esi, žinai, nes vat mes ir prieš įrašą, žinai, kalbėjom, kad tu sakai, o gal įrašą dabar metu sakai, kad vat mano alter ego yra gal šitas podcastas, taip, taip. O laida yra toks tipo labiau taip. Darba, žinai, kas iš tikrųjų yra biški ir tiesa, nes aš noriu kartais ir pasikeikti ir tipo, nu ir kažką išgerti, kažką, tipo, paveikti, nu pažvengti, tipo, atsipalaiduoti, o darba, žinai, ar ten dieninis ar kažkoks yra vėlgi tavo vienas dalykas, bet tu visko negali kažkaip ištransliuoti visuomenį, koks tu čia esi. Žino tavo draugai, žinai, žino tavo artimi žmonės, tik aišku, visi susidaro vėl kažkokį, žinai, vieno lapelio įspūdį. Įvaizdį apie taip. Tave, žinai. Aišku, koks skirtumas, blemba, ką kas galvoja. Nu, taip. Vat kai atsipeikėjai, tai ir supranti, kad, nu ir pohui, kas ką galvoja, nu taip. Tai tiesiog gyveni savo gyvenimą ir darai dalykus, kurie tau yra svarbus. Koks skirtumas, ar ten tave visi mato tokią, kokia tu esi visa, nu, nieks iš viso iš tikrųjų ten galvoja, žinai, nei apie mane, nei ten apie daug žmonių. Tai nežinau, kuo čia reikia būti, kad ten apie tave žmonės galvotų nuolat. Nu, nebūna taip tiesiog. Tai čia toks ir susireikšminimas ir puikybė tai. Buvo iš mano pusės, ai, man atrodo. O, prašau. Žinai, toksai, kur per daug jau susireikšmini, koks čia esi svarbus ir ten tas tavo kiekvienas žingsnis, nežinau, dabar kažką netaip supras, kažką netaip pasakysi. Nu ir sakau, aš tada laidoj pas tave sakiau, kad man yra teisuoliškumo pagirios. Tiesiog aš dabar, nu, esu šiaip blaivi, jau tenai 8 mėnesius negeriu alkoholio. Ne, va šiandien gal sulaužysim šitą. Blemba. Šiaip žiūri krizi, nes vakar, pirmą kartą po 8 mėnesių, buvo kažkaip, tai vaikštau Vilniui, taip kažką ten žiūrinėjau, žmonės sėdi kavinėse. Ir buvo toksai, blemba, kaip išgerti kokį kokteilį. Jo, tai gal ta vasara vis tiek, žinai, beldžiasi į sąmonę. Nu, bet pažiūrėsim, žinai, svarbiausia čia nepiknaudžiauti. Nes vėlgi su tais atsisakymais... Tai jau čia sėdi tokia prisigerusi. Žinai, su tais atsisakymais, tai toliau aš su kažkuo šnekėjau labai tokį fainą, turėjau pokalbį su tokia viena mergina ir mes kažkaip šnekėjom gal apie vyną, žinai. Mm. Ir jis sako, jo, žmonės yra tokie susiparinę, kad tipo sau draudžia visą laiką ten išgerti. Ar tada, aš jokių būdų neskatinu ir nesakau, čia reikia, bet tiesiog nu, nereik tiek užsiparinti, kad tipo dabar jau jeigu taip. Išgersiu vieną taurę ten Italijoje, žinai, ir tipo jau bus šakės čia mano organizmą. Nu, taip, tiesiog, kad labiau tas stresas, kur tu nervuojasi, kad kažką ne taip padarė, tave paveikia, negu taip, aš sutinku ir čia yra, nu, tai neveltai šiaip yra labai daug valgymo sutrikimų visokių, čia šiaip pagrindinė psichologinė liga šiuo metu yra ir yra ostoreksija, tai yra, kai tu esi obsest apie tai, kad viskas, ką valgai, būtų super sveika, ten jokių miltų, jokių, žinai, ten pieno produktų, cukraus, o dieve, ne, viskas turi būti. Nu, tai tampi tokių vergų, žinai, to jo, maisto. Ir esi tiesiog nelaimingas, žiauriai, nes visą laiką esi, bandai kontroliuoti gyvenimą ir, nu, negyveni tą gyvenimą, o tiesiog bandai jį sukontroliuoti kažkaip. Taip. Tai žodžiu, apie gėrimus. Turiu aš tau tą kokteilį paruošus. Okay. Aš tau pristatysiu, kadangi parinku vis tiek žmonėms, žinai, pagal juos. Kaip tu manai, kokį savo pati priskirtum šiaip gėrimą? Nebūtinai tai gali būti alkoholis, nealkoholis. Mm-hmm. Šiaip tai labai užkniso, nes jau
tavo podcast'e vienam pasakė mano gerimą, Lukrecijus Duda pasakė, kad kefyras, tai pas mane aš irgi žiauriai dažnai perku kefyrą, tiesiog ir išgeriu visą buteliuką iš karto, tai nu, tikrai čia man kažkoks va, toks labai mėgstamas gerimas, o iš alkoholio, tai aš tokia FIFA iš alkoholio, žinai, ten kokį Pornstar Martini, ten labai mėgdavau, žinai, tokį, ko saldžiau, kad, bet ir biški gal kokio, gal ir turi būti kinko spice kažko, bet šiaip tai jo tokia fifutė. Gerai, tai iš tikrųjų aš tau turiu kitą gėrimą ir pasakys taip, nežinau, jau mums įneš į sceną mūsų asistentai, kasgi tai yra. Kaip gerai tai, žodžiu, atrodo. Čia yra šiaip apelsinų sultis ir kava. Toks kokteiliukas, nežinau, ar tu esi ragavus. Ir pasakysiu, nealkoholinis. Tai, žodžiu, aš nenorėjau, žinai, tavo, kaip sakant, sutrypti tavo to 7 ar kiek ten mėnesių blaivystės. Tikrai nenorėjau, kad čia aukotumės kaip dėl manęs. Bet būčiau, žinok, iš gerus. Atbūčiau, va, tiesiog. Turim šiaip mes. Žinok, aš turiu visą šalitą. Tai, žodžiu, pažiūrėsim, gal antroji dalyčia kažką pasipilysim. Tai, žodžiu, už tave. Už. Šiaip nesu geru šito su kava. Čia, aišku, dar išsimaišyti. Reikėtų išsimaišyti jo, bet šiaip, nu, nu kava, tai aš net nežinau, žinai, nes kava, aš jau ir dievinu kavą, bet jinai man drebina rankas ir po to gali būti, kad aš tiesiog čia pradėsiu reakti. Gerai, geresnis kontentas. Jo, tiesiog. Ja, aš kaip sakiau, žinai, čia toks yra ir egzotiškas, tai tu tokia, žinai, ir egzotiška ir patikima, nes kava yra tokia viskas patikima, aišku. Patikima aš, jo. Ir egzotika tokia, nes tu vis tiek tokia turi paslapties, tokias šamanizmą ir taip toliau. Ir dabar čia tokį turgelį susidėjai pas mane. Taip, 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 taip. Bet nevaidink, kad tu nesu to nesi susijusi irgi. O kaip suprast, o kad ką aš? Tu sakai... Ko aš nežinau? Ai, taip, taip, aš pasakymu. Čia labai jokinga, nes aš šiandien įsidėjau tą storį, kad išsimečiau ir tada galvoju, žinai, blemba ir prisiminu visus tos kartus, nu tai aišku, ten žvengia, tipo visokie, žinai, žmonės, o die, čia tar kartus, debilė. Bet iš esmės, tai į bet kokį vakarėlį naini, prigeria didžiausias skeptikas. Geriausias žaidimas. Ir didžiausias skeptikas ateis pas tave. Iš burk, žinai. Nes, nu, vis tiek yra kažkas mumise tokio, kad, nu norime tos magijos. Norim, kad kažkas pasakytų. Bet aš iš tikrųjų iškart prisiduodu, kad čia aš jokių ateičių neburiu ir, tipo, nieko. Taip, aš tiesiog naudoju taip labai kūrybiškai, jungistiškai pakalbėti su savo pasąmonė, nes viską mes patys žinom, viskas jau yra viduj. Tai čia, žinai, toksai labiau užvestin kelių ir tiek. Tai jo, nes tu, vat, ateidama pas mane įsimėti istoriją, kad išsibūriau, žodžiu, kad man taro kortus rašo, kad nekalbėt. Kaip kad kaip tik mažiau kalbėti reiktų, jo. Bet nieko, gerai, šiandien pakalbėsiu, su manim po to galėsi visą dieną tylėti. Gerai, ačiū. Bet sakiau, davai, pasimk, mane išbūrsi. Šiaip aš esu per kažkokius irgi gal vakarėlius, ten kažką aš nežinau, ar ten taro kortus, ar kažkokios kitos kortus. Tau tik tu žinai, kokios kortos. Nežinau, mums, aš žinau, mums tau reikia padaryti tavo podcast'o kortus tokias marozinas taro kortas. Bet čia kodėl tu galvoji, kad mano podcast'as yra marozas, išsiaiškinkim tai. Tai žinau, man tiesiog taip susišvietė, kad jis toks, bet gerąja prasme, jis toks įgalinantis, įsileidžiantis marozam dideliem, netgi pasirodyt su savo humanišku veidu. Nes marozai irgi būna ir kūrėjai, ir intelektualai, žinai, bet visi jos džedžina pagal to treningą, žinai. Bet šiaip labai gal fainai, kad tai pastebėjai, nes aš norėjau šitą podcast'ą taip atskleisti visus pašnekovus taip, kad kokie jie galbūt nesirodo kitur, kokie jie galbūt nėra, žinai, nes, kaip sakiau, gal tu labiau tokia menininkė, mūza, ten švelni būtybė, taip toliau. Fėja, taip toliau, bet, nu, tu mėgsti, žinai, pažveng pasikeikti, nu, ta prasme, tai visi aišku. Mes žmonės normalus, žinai. Taip, taip. Nu, ir ten, va, kažkokiu gal pasikviečiu, nežinau, tą patį Lukrecijų, kuris, žinai, atrodo labai toks tough guy, žinai, bet iš tikrųjų jis super kūrėjas, menininkas ir taip toliau. Man labai patiko jo su jo tas podcast'as. Tai man fainai kažkaip atskleisti ir man šiaip smagu, žmonės manim visai pasitik ir atsiskleidžia, taip žinai. Tai man gal aš priimu tai kaip tokia mano domana, žinai, yra, kad kažkaip suvaibinu visai su žmonėm. Tai man smagu, kad tu tai pastebėjai, bet aš noriu, kad visi kažką man išmestum, kažkas kortas. Aš nežinau, ar man čia reikia kažką klausimą klaus? Kokį nors. Aš nežinau. Gerai, turiu, o reikia pasakyti, galiu viešai pasakyti. Gali pasakyti viešai. Gerai, išbur, kaip seksis toliau mano šitam podcast'ui. Gerai. Kaip, būtent, vat, kaip podcast'ui, ar ne? Nu, ar jo, tau kaip žmogui? Ai, kaip podcast'ui, kaip podcast'ui, taip. Kadangi mes šiandien tiek ruošėmės šitam šiandienos filmavimam, kad oi. Gerai. Kad smalsu, žinai, ar subirės viskas, ar nes... O, man čia reikia. Tai va, tai... Bet, žinai, well, define success ten ir taip toliau. Bet, taip, gerai, ar, mes tiesiog... Ar negausiu daug heito dėl kažko?
TikTok. Ai, tu šitą labiausiai bijai. Ne, aš šiaip nebijau, bet tipo, nežinau, kaip ta success, kad tipo, daug peržiūrų, ten geri komentarai, visi laimingi, tai va čia ir problema, kad man atrodo, success yra tokie skirtingi dalykai skirtingiam žmonėm, bet mes visi bandom sutilpti į kažkokią dažutę success, žinai, taip. Tai čia tiesiog, bet tiesiog paklauskim, ką kortas žada tau. Taip, šitam at projektui, jo, šitam projektui, taip. Taip. Tai va, gal tu išsitrauki iš šitos kaladės, pavyzdžiui, vieną ir iš šitos kaladės vieną. Kaip exciting, aš ne. Ar rodi dabar visiems čia? Rodik, tai aišku. Telėda gal. Wow. Ką reiškia, nežinau. Nu, dabar iš šitos. Man kažkaip šita va tokia žiūri mane, aš paimsiu šitą. Ką čia? Eight of Pipes. Aha, parodik. Tokia warrior, žiūrėk, labai tave primena jinai. Šiaip primena tikrai. Gerai, tai pradedam nuo Eight of Pipes, nes šito tai visiškai net nežinau. Tai va, yra knygutė ir pasižiūrė, žinai. Ai, kaip fain. Bet čia toks vakarėlį dalykas, aš tikrai nuo, ar aš sukursiu dabar tos kortus? Taip, bliamba, kokia gera, šiaip tikrai biznio idėja. Marozo taro kortos, aš tiesiog pirkčiau net išsimerkusi iš karto. O tai gerai, tai padarykim kartu, o tu gal piešt moki? Ne, tai čia reikia labiausiai sugalvoti konceptą, o ten, gerai, žinai, surasim. Gerai, surasim. Tai va, remiai, Adidas galėtumėt mus paremti iš tom taro kortu. Adidas taro kortas. Oh my god, mes esam genius. Tai tavo šita korta sako, jo, labai nice, develop your art from stillness. Gerai, nes kameros nejudo, viskas still yra ir čia art vyksta tik čia, vat, prieš ekranus. Taip, gerai. Bet man atrodo gal, kad čia ir sako ta, jog viską, kas tau ateis, ką norėsi sukurti, kad tai ateitų ne iš žinai, all over the place, bet kad tu, nu, tai priimtum tos sprendimus žiauriai rami ir tokia užtikrinta, kad čia iš tavo vidaus ateina, o ne iš ok, supratau, gerai, visai taip gerai. Aš čia savo užtikrindu, aš taip galvoju. Aš nežinau, ar visus sprendimus užtikrindu. Dar, žinai, nebūna taip, ne? Tai va. Bet būna, kad, man atrodo, būna, kad jauti, jog noriu, pataikauji, pavyzdžiui, kažkam. Tai išorėj. Taip. Nebūtinai darai dėl to, kad tu tuo tiki, bet dėl to, kad va tokie podcastai eina, arba, žinai, tas patinka žmonėm, bet svarbiausia, kad tau patiktų. Jo, jo. Man atrodo, aš dėl to ir einu pas tave, nes aš jaučiu, kad tau fucking patinka. Na gerai, aš jau to išpratėsiu, nes čia tos kavos gurkšnis ir tikrai sakau, man jau prasideda. O, wow, o Owl yra labai mano mėgstama korta. Šiaip aš nesu nuspalvinus, bet vat ją pradėjau spalvinti net. Gružu. Tai čia yra angliškai parašyta. Tai galiu paskaityti. Vary. The owl is a mysterious and otherworldly creature found in folklore from east to west. The white owl in this particular deck is the companion of the goddess Lakshmi and represents wealth, beauty and good fortune. Sėkmė, tai žodžiu, sėkmė yra, jo, šiaip Lakshmi yra sėkmės deivė. Ir kad, užblembu, wow. When the owl card appears, it's an omen that a boon or treasure is on the way, either in spiritual or material form. Tai ta prasme, girl, viskas yra super, sėkmė. Koks geras būrimas. Už tai ir išgerkim, ne iš kitą viskį. Oi, oi, oi. Geras. O tu nenori išsiburti ar? Aš galiu tave išburti. Gali mane išburti, bet... O kaip man išburti dabar? Tai man sumaišyti reikia, ne? Tu sumaišyti, jo. Tokia būrė, be patirties. Bet, žinai, aš irgi be patirties va paskaitai, žinai, kas parašta knygotei ir tiek. Nereikia čia, žinai, tos patirties. Bet kaip įdomu, o kodėl reikia dvi kaladės? Nereikia, čia aš taip sugalvojau. Nes... Tai geras būrimų salonas. Jo, šitas kortas yra, vadinasi, Medicine Women ir jos yra Havajose pirktas. O žiūrėk, kaip gerai. O čia ta pati palabą žiūrėjau. Jo, jau čia. Jo, ta pati. Ta. Nu gerai, čia. Sneaky. Taip. Ok, tai dabar kokią aš noriu klausimą paklausti. Noriu paklausti, ar aš esu teisingam kelyje. Labai panelė pas mus atvykote, labai geras klausimas, prašau susikulti. Ar aš teisingam kelyje? Ulala. Ar tu žinai, ką reiškia, kad jo, tu treguoji? Jo, žinau. Ai, reikia parodyti, ne? Čia yra... Kiaušinis. Taip, čia yra kiaušinis. O kiaušinis kas yra?
Aha, moteriškumas. Jokauju. Jo, gyvybė ir, nu, vat kažkas bręsta. O, vidui. Labai gerai. Jo, tai labai nice. Aš pata pažiūrėsiu dar, kas ten tiksliai. O, žiūrėk, kokios fainos šitos. Is čia mes. Balls. Taip. Ja. Čia vat mes dvi, nuogos. Žiūrėk, bet ir geria kažką vis tiek. Jau nuogos iš karto. Ace of Bowls reiškia... kur čia yra? Ai va. Receive love from the giver. Tai ar aš teisingam keli? Man atsako jo, nu žinai, kartais būna, kad tipo, labai kažko nori, bet taip stipriai nori, kad net nepastebi, kad jau yra. Nu, ta prasme, kad jau tau pilna yra, taip, kas taip, gali taip. Tai duoti, bet taip susikoncentruoji, kad neturi. Kad tu nepasiemi tiesiog to, kas yra. Jo, jo, ir toks, žinai, nu, ir tada turbūt ta visata, ar kas, žinai, sako, nu, gerai, girl, žinai, up to you, nenori, nereikia. Nu, tai labai, žiūrėk, pozityva šitas, o būna negatyvių tų kortų? Aš stengiuosi nepirkti tokių kaladžių, kur yra pakaruoklis, ten, žinai, nu, visas tas, man žiūri, nepatinka, turiu vienas tokias kortas, šiaip draugą padovanojo, labai, nu, good thinking, nes ten yra apie su Jungo archetipai susiję, bet ten, tu prasme, bet kurią kortą išsitrauki, gal sėkmėjo, gal mirsi, nu, tai, žinai, toksai, nu, tipo, sorry, bet aš geriau nenoriu. Nereikia. Bet tokiam gerai ir tada gerai ir sakyt, kad netiki, nes, nu, aš suprantu, kai žmogus žaino eina ten išsiburi, taip, apie kiaušinį skaitikiu, matau jau, kad suregavai. Tai... Visiškai čia yra, dama, kaip tikslu. Tai šitą kortą yra apie speaking from an authentic voice ir the truth. Tai man atrodo, kad šiaip absoliučiai pritariu šitam, nes kai aš esu tieso ir kai nemeluoju, o, žinai, būna, kad ne tai, kad aš noriu kažką apgauti, aš save pirmiausia noriu apgauti, bet kai nenoriu, kai esu tokioj tiesoj su savim, nu, tai tada viskas ir sekasi gerai. Mm-hmm. Ir esi, nu, ten, kur turi būti, atsirandi viena sėkmė, lydi kitą sėkmę, vienas žmogus veda pas kitą žmogų, nes esi tiesiog, nu, plemba, atviras ir nemeluoji. Aš šiaip žiūri, pavargau labiausiai tai nuo melo savo pačios, savo, bet iš tikrųjų, nu, daug melo yra aplink, žinai, visi tokie, ne visi, negeneralizuosiu, bet tikrai daug žmonių yra tokie, žinai, sutraukti to tobulumo, žinai, tokie net susitraukia, kaip nenori parodyti, kad yra žmonės, žinai. Jo, bet aš apie ką norėjau su tam pašnekėti, apie galbūt įvaizdį, išvaizdą, kas mus labai, žinai, kartais įkalina, nes tu vis tiek ir fotografijai daug parodai žmonių, žinai, tą grožį visai kaip ir pati daug kalbi, žinai, atvirai gana apie tos dalykus ir tokius va, akinukus esi iššovus, sakėjai, kiek ten, kur ten pirkai? Spirkau Los Andželę, padivonę už $10. Nu va, puikiai. Tai žodžiu, vis tiek tai, žinai, įvaizdis ir čia, vat, mes jo, biškį, save kartais įkalinam ir prieš podcastą mes išnekėjom, man sesė sako, aš ką, aš sakau, susitvarkyk plaukus, žinai, keistai, žinai, atrodo, tu sakai, vis tiek pas tave komentarai yra, oi, kokia tu čia graži, tai gali leisti savo, žinai, atsipalaiduoti. Taip. Ir tas yra, kad man iš tikrųjų, nu, biški ir dzin, jo, fainai, nu, tarsi, tu nori gerai čia atrodyti, kad savo gerai jaustumėsi, bet biški yra tas dzin, nu, kad, tipo, nu, ne taip kažkaip ten, nežinau, biški nagai nebus super sutvarkyti, ar ten, nu, toks atsipalaiduokim žmonės. Bet tu šiaip tipo, iš Kauno, tai tau turėtų būti super, nu, įdiegta tas grožio standartas moters. Žinok, yra tas, bet kažkaip kuo toliau, tuo labiau aš supratau. Nes, žinai, vaikys, jo paauglys, aš vis buvau tokia, kur, tipo, tyli, rami, ten niekada ten labai negirdėdavau, kad oi, tu čia gražuoli ir taip toliau. Mm-hmm. Ir man dabar keista, jeigu man žmonės sako tokius komplimentus, aš tai galvoju. Bet tau labai dažnai sako, aš ten perskaičiu nemažai tų komplimentų, tikrai. Jo, ir man, nu, iš tikrųjų, ir man yra labai malonu, ir dėl to aš taip priimu, kuo, wow, kaip fainai, kad žmonės taip iš tikrųjų galvoja, nu, man yra labai smagu. Bet nu, tipo, svarbiausia, kad aš savo, žinai, patikčiau ir aš iš tikrųjų gerai jaučiuosi, nu, tipo, ir kažkokį ten pasifilmuoju podcast, go, va, čia šitam gerai, žinai, čia atrodo. Čia buvo tai. Mano diena, žinai, ar ten blogai apsišvietėm, go, ai, biški, čia šudinai atrodo, nu, bet dedam, koks skirtumas, kad ten tie, žinai, man akis atrodo, juodas, ar taip. Net netame esmė, net iki galo, nes grožis yra žiūri šiaip subjektyvus dalykas, tai. Aišku, yra kažkokie rėmai, bet man atrodo, dar tu taip graži esi čia, nes, nu, tu žiauriai, nu, gerai jautiesi šitame, žinai, amplua. Baigtų. Ir man atrodo, ne, bet iš tikrųjų, aš pati savį pastebiu, kad kai aš tokiam esu, nu, tokiam flow ir žiauriai mėgau jos gyvenimą, mėgau jos tuo, ką darau ir tiesiog žinau, atrodo, viskas eina iš vidaus, žinau, ką darau, ko noriu. Ir tada
aš tiesiog net nebegalvoju apie tą išvaizdą. Taip, nes tu esi tokia atsigavus, tau, viskas, taip, kas ką galvoji, taip. Nes tu taip gerai jautiesi. Ir ką, užsidedi tas, gerai atrodo, ja. Varai visą effortless, važiuoja kokia, man dabar buvo, kad važiavo tokia mergina ir sako, kaip jūs gerai atrodot. Ir taip, žinai, vat, ir tada aš perdodu irgi kažkam, einu toliau, sakau irgi tas komplimentus. Aš jį visą laiką pagiriu žmonės, nes, nu nežinau, kažkaip gyvenimas Fai. Per trumpas. Nes, vat, dėl ko mes ir šiaip pradėjom bendrauti, nes tu parašy, man, žinu, tipo pofollowinai mane, aš po to sakiau, o reikia atfollowin, tada kažkai dienų praėjo pamiršau, tada galvoju, va, Jezu, Neringa, tai aš tai žinau, kas tu esi, žinai, ir mes šiaip esam susitikusios, nežinau, mes gal nebendravom, bet aš anksčiau dirbau Rimi komunikacijoje vidiniai, ir tu darai Rimi žmonių atsimenu, portretus ten kažkaip. Taip. Žodžiu, tai buvo įrenginį tam, tai bet aš atsimu tada, nu ir aš atsimu, vis tiek tu, žinai, tu ant scenos lipi, tu tokia menininkė, kuri ir taip toliau. Tada mano kolegės tuo metu jos labai žavėjosi tavim, dėl ko ir norėjo, žinai, bendradarbiauti su tavimi. Ir toks galvoju, nu jo, bet aš kažkaip mažai buvau su tavo gal kūrybos susipažinu, žinai. Ir tada, nu ir tai aš esmės žinau, žinai, tikrai kas taip. Tu esi, nu ir šiaip tu esi žinoma žmogus. Ir tu galvoju, Jezu, čia mane pofollow in Instagram, ne, jau baigt. Ir tada tu man, aš tave atfollow ir tu man parašėjai ten tokią žinutę gražią, ten su pagyrimais ir galvoju, nu, aš tarsi visiškai made my day, nes man kaip mėla. Ir tu parašėjai, kad tipo... Grįžau iš Amerikos, ten, žinai, aš pasisėmiau kažkokios gal kitos nežinau energijos ar panašiai. Žmonės vieni kitus vat pagiria, pasako komplimentus, sako, aš noriu to pasakyti, nors mes visiškai nesam pažįstama, žinai. Taip. Ir man toks galvoja, kaip aš suprantu, kaip aš sutinku, taip, nes aš esu irgi toks žmogus, kur tipo kartais pamatau ir bet žmonės ne taip kažkaip atrodo sureaguoja į komplimentus. Jie galvoja, ko tu iš manęs nori, jeigu o taip. Nežinau, ar čia, žinai, Lietuvoje, gal užsienį kažkaip labiau atsipalaidavę žmonės, bet kažkaip, nes aš esu su to susidūrus, dėl ko aš biškai apmažinau tą tokį pagirimų švaistymą į visos pusės. Taip. Nes man atrodo, faini, va čia tas daro, ta, tai kaip faini, ta, ta. Bet tada žmonės galvoja, kad tu arba kažko nori iš jų, žinai, arba, nu, vat, koks kitas klausimas, žinai, bus, kad tu jau čia pagiri. Nu, toksai, biškai reikia mokėti, žinai, priimti tai. Nu, jo, bet man atrodo, kad šiaip tai daugelis žmonių yra, nebūtų taip, būtų kaip tik super nice, bet tiesiog tie keli assholes sugadina, žinai, visą vaibą ir to Lietuvoj tikrai yra, nu, kad ten, ko čia šypsaisi, tipo, vos, nežinai, durnas gal tu, žinai, ar ten simpultonas. Jau, tas tai problemų toksai, neturi, žinai. Jo, ko tu čia šypsaisi, žinai, maždaug, nu, tai reiškia, nemastai, nes negali ir šypsotis, ir mąstyti. Tai, žinai, tas kažkoks kančios yra toks perdėtas sureikšminimas. Jo. Tai gerai, mes apie kančią, kaip sakant, pabaikime, bet aš norėčiau tau užduoti žiūrovų klausimus. Turiu tokią rubrikėlę Liaudės balsas. Mm-hmm. Tai Liaudės prabilo. Žiūrėkim, ką jie turi tau pasakyti. Pažiūrėkim. Šiaip, gal biškai sumešinau klausimus netgi iš tų, kurių radijai nespėjau tau užduoti. Mm-hmm, nes ten nieko mes nespėjom. Ten pravažiavom greituoju būdu. Šiaip, kas nori, gali paklausyti ir tą intervą, bet geriau šitą dar žiūrėkit. Žodžiu, viską, jūs klausykit, žiūrėkit, jūs tik laiko turėkit, žinai, viskam. Jo. Gerai, kur dabar tu čia esi? Gerai. Tai iškart pasakysiu, Tom Viti mums siunčia širdelę. Ačiū, Tomai. Toliau, Rūta in Helsinki klausė, koks yra Neringos vidinis marozas, kaip jis marozina? Tai va, pasipasako. Ha, okei. Nu, ta prasme, šiaip tik, kai aš buvau paauglė, tai mano pirmi bernai buvo marozai. Bet aš nelabai rasdavau, ką su jais kalbėti. Bet gana saugiai su jais jausdavus. Apsauginiai tokie bernai. Jo, bet šiaip, nu, ne, nu žinai, ne vaibė. Šeini pasivaikščiat ir, nu, bet kažkaip nėra ką kalbėti. Tada, žinai, atradau menininką. Nu, ir, nu, žinai, toxic, nice, viską ten, žinai. Toxic? All over the place, ten emocijos. Nu, taip, nes, žinai, marozas yra, man atrodo... Nuoširdus mano, žmogus. Jo, mano viduje marozas yra toks nuoširdus, labai paprastas žmogus su aiškiom vertybėm, kurios gali nesutapti, žinai, taip. Su daugumos, bet vis tiek, jis va toks. Tai gal aš kažkaip jaučiu, kad tas mano vidinis marozas ir yra tokia apsauga man, kuri... Tokia stora oda, kur, žinai, aš galiu būti savim, galiu daryti nesąmonės, galiu, žinai, eksperimentuoti, žaisti. Ir tas marozas mane apsaugos. Nu, aš, žinai, kad jeigu ten kažkas sakys, o, oh, tipo, plem. Mm-hmm. Tai aš galvosiu, nu, tai, žinai, viena. Ir viskas, jo, pagazdinsiu biškai.
iš to štatyvo, kurį mums šiandien paskolinai, tai yra trikojį atsinešė, sakyk, kaip ginklą nešiau. Šiaip žiauriai patiko man, kad aš atsinešiau tą trikojį, nes nu, aš pagalvojau, tokia Lietuva, tokia Lietuva, mes visi, žinai, esam tokie kartu, tokie, žinai, vienas kitam paskolinsim, kažką duosim, aš einu pas tėvai podcastą, bet atsinešu ir technikos, nu, ta prasme, man tai čia taip žiauriai gerai yra. Bet aš tiesiog, aš jau nebesigėdžiu klausti pagalbos, nes šitas projektas kitaip nepasidarytų, nes, sakau, mes darėm su Evaldu Jasaičiu komiku podcast, aišku, jis pats biškį kaltas, nes paskutinę minutę man parašė, kad galiu, tipo, nes mes susirėm, kad jų nefilmuosim, ir iš vakaro parašo, o gal visgi rytoj filmuojam, aš sakau, aš neturiu kameros ten kažką, tai jis sako, sakau, gal tu turi, tipo, jis į savo atsinešė kamerą, oh, nice. Ten susidėjom tokį iš tokį bokštelį, ten, nu, ta prasme, crazy, bet viskas padaro mažai, svarbu noras yra. Ja. Tai va, tai aš labai džiugiu, tai dėkinga esu čia vis tiek prisideda. Ir jinai kaip rėmėja, galima sakyti, podcastą vis tiek prisideda. Žmogus orkestras. Taip, taigi toliau klausimėliai. TV Ignas, taip netgi perskaitysiu jo vardą, klausė, ar esi atradusi tikrąją save. Čia biški, žinai, ir kalbėjom gal pradžioj. Nėra tokio dalyko iš viso. Iš vis nėra, čia nėra it's klausimėlį. It's a scam to keep us occupied with bullshit. Ta prasme, nėra tokio dalyko kaip tikras tu. Mes kiekvieną dieną atsikeliam, šiaip budizmo tie pirmieji raštai sako, kad kiekvieną dieną žmogus atsikelia kaip nauja asmenybė. Mm-hmm. Ir taip pat tu visiškai gali pradėti dieną naujai, kaip naujas žmogus. Ir čia, žinai, toks, jo, šių laikų kažkokia nesąmonė, tipo, atrask tą kažką save tikrą. Mes turbūt kiekvieną dieną kuriam save, tiesiog iš mažų dalykų. Jo, ir šiaip, žinai, o ką reiškia, jeigu aš atrandu save? Tai viskas, nieko nebereik daryti. Jo, tai aš nes kiekvieną dieną tu, žinai, susipažįsti su naujais žmonėm, kažkokios informacijos gauni, išmoksti ir tu keities, nu, tipo, jo, čia geras dalykas, čia nėra tikra. Ne. Atsiprašau, Ignai, mes čia taip ne, čia ne, jo, čia tipo... No offense, bet nėra tokio. Jo, čia kaip tik geras klausimas, nes leidžia pasireikšti vat, emocijai. Toliau, Jekaitė Dovilė, uždavė tau daug klausimų. Aha. Tai aš dabar taip, tokio paprastą to pasakysiu, kas tave įkvėpė į kurią kurti, tiksliau, va, taip jinai klausė. Blemba, kas žiūri... Kas tau tą vidinę ugnelę įkūrė? Paprasti dalykai tiesiog, nu, išėj, va. Šiandien mane įkvėpė važiavimas iki čia su truliku. Fantastika, aš ten iš to savo rajono... Su štatyvu ir to truliku. Jo, aš iš savo rajono neišsikrapštau. Ta prasme, tenai užstringu, ten vaikštų tom pačiom naujanų gatvėm, bet aš taip važiuoju su to truliku ir čia turgus vyksta, nes šiandien sekmadienis. Mm-hmm. Belė kiek visko pridėta, kažkas ten važiuoju su to, kažkas ten kažką žiūri taip, kažkas ten kažką varto. Tipo, tada važiuoju, žiūriu, tokia mizansena, nu, ta prasme, geriau nesuplanuosi. Tokia, tipo, cerkvė, stovi tas popas, apsupta žmonių ir visi daro, tipo, bendrą nuotrauką. Ir taip gerai sustoja, ta prasme, nu, taip nerealiai atrodo. Ir aš kaip išlipau ir galvoju, blemba, reikia dažniau, va taip tiesiog, ir iš karto gimė idėja, varysiu, galvoju, kokius lazdynus, ką nors pasikviesiu, varysiu lazdynus ir visą dieną, pavyzdžiui, lazdynus tyrinėsiu. Mm. Tada varysiu į fabus, žinai, tenai vaikščiosiu. Man patinka irgi po rajonus kartais pasivaikščiu, pamatyti ant tą gyvenimėlį. Tiesiog paprasti dalykai įkvepia, nereikia niekur ieškoti įkvepimo, nes kai ieškai, tai dar kaip tik dažniau nutolsti nuo to. Reikia kažkaip atsigręžti į kas yra čia prieš akis, nu, tipo, kas rūpi. Gerai, toliau. Dar jinai klausė, ar ir kokių vidinių konfliktų išgyvenai kylant sąmoningumo laipteliais. Tai va čia, žinai, mes gal irgi pradžioj truputėlį palietėm tą sąmoningumą, kad tu sakai, jau biški blaivaisi gal. Aš nežinau, ar čia galima sakyti. Buvau belė kaip pripisus visą gyvenimą, pagaliau įsimlaiviau. Turiu omeny. Ne, mes gal ir aš čia, žinai, reflektuoju ir tai, ką aš reikėjau ir per mūsų radio žinterbą, kad sakai tokį... Teisuoliškumo pagirės turi? Ja, aš nežinau, ar teisuoliškumas ir sąmoningumas yra tas pats, gal ne tas pats? Ne, tai čia sąmoningumas kaip tik tai yra labai... Gerai, ne, teisuoliškumas, tai čia, žinai, kai galvoji, kad geriausiai, žinai, kaip turi būti dalykai aplink ir kai nėra taip, tai tada, žinai, pradedi heitinti ten arba, taip. Nu, tipo, pasijauti morally superior, kad esi, žinai, geresnis kažkoks, tai... Nu, man vienu metu tai buvo, bet čia, nu, turbūt tokia savisauga yra, tiesiog bijai pasižiūrėti į save kaip žmogų, kuris turi pilną demonų viduj, pilną, žinai, visokių juodų kambarių, į kuriuos nenori įeiti. Taip. I,
Ir žinai, tada visai faina yra galvoti, kad, oh, wow, žinai, su manim tai čia viskas gerai yra ir aš čia viską žinau ir aš va tokia etiška, aš va nedarau kažko, nes aš tiesiog etiška, man rūpi žmonės, o viduj kažkur vis tiek tu jauti, kad, blet, kaip norėčiau šitą daryti iš tikrųjų, kaip norėčiau šitą bet daryti. Bet pas, žinai, savo nepripažįstu to. Jo. Ir čia gal kaip gražulis su gejais. Jo. Jis geras pavyzdukas. Tai gerai, tai sąmoningumo laiptelis. Ar turi kažkokių vidinių konfliktų? Ir šis, kas tau yra sąmoningumas? Nežinau, nu tai... Jo, geras klausimas. Kas man yra sąmoningumas? Galim kaip ir ignu atsakyti, nėra tokio dalyko ar kitas klausimas? ne, yra. Nu, ta prasme, tikrai jauti kartais, kad... Nu, blemba, atrodo kartais kažkoks šydas nukrenta nuo smegenų ir staiga viskas taip paprasta atrodo, taip aišku. Tai aš vat šitie momentai labai faini būna. Man atrodo, sąmoningumas yra pastebėti, kad visas kliūtis gyvenime mes susikuriam patys. Mhm. Ir kad esam atsakingi už tai, kad ką pritraukiam, ką primanifestuojam, kaip gyvenam, kad nieks nekaltas, nei valdžia kalta, nei ten tėvai kalti, nei vaikystė, kad nutipo, kad aš esu pati atsakinga. Tai man va šitas yra atsamoningumas. Gerai. Tai turbūt tą reikėjo suprasti, reikėjo ir tėvus pakaltinti, reikėjo ir ten, nežinau, pakaltinti visuomenę, žinai, ir taip toliau bandyti pakeisti visus aplink ir tada suprasti, kad ai, šiaip tai reikėjo nuo savęs pradėti. Ok, užsiminė apie tėvus, jūs turi tokį iš vaikystės gal tau klausimą. Aha. Rokas klausė. Man visada buvo įdomu, kaip jai sekėsi aukti, matant vertybiškai kitokią vietą, tai yra paršelio rojų, kas o, yra koks tavo, geras klausimas. Aha. Tavo tėčio, jau turbūt nebeveikia. Veikia, ne? Veikia. Gerai, aha. Paršelio rojų, nei vertybiškai kitokią vietą, nei įsivaizduočiau Neringą, nes jos tėtis yra šios vietos savininkas. Tai. Kaip čia koks geras klausimas, eina? Šiaip žiauriai, kažkaip tikėjausi šitą klausimą, nes nublemba. Tai visa mūsų karta taip užaugus. Ta prasme, tai nėra kažkokia vertybiškai kitokia vieta, nes į tą vietą važiavo visa Lietuva. Ta prasme, ten visa Lietuva užaugo. Ikoniška šiaip vieta. Mišrainėse, žinai, prigėręs. Veidai įsikrita tenai. Ir nu, bet tau tai teko vaikai, matyti. Taip, vaikysti. Man tai teko matyti ir aš manau, kad gal mane tai net kaip tik, nu, tipo... Nu, privertė suprasti, kad, nu, ne, žinai, negerai, nu, tipo, negeri dalykai. Bet man tai kažkoks yra atspindys tiesiog ir to, kaip mes keitėmės kaip visuomenė, nes dabar to nebėra, žinai, ir dabar tai tiesiog yra kažkoks prikolas labiau, nu, toks, žinai, nostalgija, ten jau ten trečia karta dabar veža, vat, mano kartos jau su vaikais važiuoja, žinai, pažiūrėto paršelio ir panašiai. Tai tenai, nu, šiaip įdomu buvo, žinok, aukti ir bet matyti. Bet ar tau tai darė kažkokį įtaką, kad, nu, tu galvoji... Ar mane ten traumavo, ar... Nežinau, kad ir... Nežinau, nemanau, negu daugiau, kad kitus žmonės, jų šeimose, žinai, kur man... Aš bent jau turėjau tėvus, žinai, šalia, o... Šeid! Nes, tipo, nes, žinai, kaip pagalvoji, kad didelė dauguma mano, nu, tikrai pažįstamų žmonių, pavyzdžiui, gyveno taip, kad jų tėvai turėjo išvažiuoti į užsienį ir ten, pavyzdžiui, negalėdavo grįžti iš jo, nes ten kokioje Amerikoje, žinai, ir siūsdavo pinigus ir jie augo vieni, pavyzdžiui, arba su vyresniu broliu ar sesė, arba ten su močiute. Tai, nu, tai prasme, man atrodo, mes čia visą tą kartą esam kaip reikiant patraumuota, kaip reikiant nedamilėta ir gal to taip nesuvoktume, jeigu nebūtų tokio lūžio visuomenėje. Nes jeigu nežinai, tai ir neskauda galvoji, kad kitaip nėra, o dabar mes jau turim visą informaciją, visas knygas, viską, kad žinai, va, ten sąmoningumas, kaip turėtų būti kitaip, tai kažkoks vyksta tiesiog... Man tas, aš turiu savyje ir, žinai, savo vidu ir tą paršelio rojų. Bet aš šiaip gal dar noriu pabrėžti, kad šiaip mes nesam atsakingi, žinai, už savo tėvų kažkokius veiksmus, pasirinkimus ir taip toliau, nes kartais žmonės, žinai, labai sugretina, kad va, jos tai tėvai čia tokie, žinai, tai jau, nu, bet, tipo, kur čia visiškai, mes skirtingi žmonės, aš nesu atsakinga nei už savo sesę, ką jinai ten veikia dabar, nei, tipo, nei už tave, nei už kažkokius, taip, aš esu aš ir aš. Arba aš padariu, arba ne aš padariu. Tiesiog. Toks, taip. Tokia true. Mano žinutė yra visuomenė. True. Gerai, toliau Davilė dar klausė tavęs. Papasakau keletą savo istorijų, ką patyrį pojūčius vaizdinius vartodama psichodelių. Okay. Nežinau, esi vartojus visų pirma. Galbūt esu. Kažkur užsienyje. Esu. Vartoti. Taip, esu. Kur užsienyje. Legalu yra tai daryti. Taip. Ten, kur legalu yra tai daryti. Taip. Užsienyje. Bet jo, iš tikrųjų, taip ir buvo...
turėjau Meksikoje tripą, buvo, ta prasme, to tripo potripis tęsiasi man dar visus metus laiko, ta prasme, ten buvo tiek pasikėlė visokių klausimų dalykų ir iš tikrųjų netgi mano, tam tikra prasme, visas tas išbreikinimas, toksai išėjimas iš daugybės tų pančių, kurias pati tam buvau save su pančiojus ir panašiai, yra, nu, turbūt nulemtas to tripo irgi. Tai, nu, žinai, ką aš ten pradėsiu dabar pasakoti, ten apie tos vaizdinius, ar ten, žinai, kažką, nu, tai va, čia reikia labiau kažkaip, gal sunku. Gerai, gal tiesiog apskritai, nežinau, koks yra tavo požiūris į narkotikus, galbūt, nes vėlgi, tu, žinai, atsisakė alkoholio, toks, tarsi, atsisakyti dalyko, kuris mus vienai veikia, žinai, taip. Bet aš nežinau, žinai, jeigu tu vartoji, ar ten bandi, ar nežinau, ar... Ne, nevartoji. Gal kasdien vartoji narkotikus. Tai nežinau, žinai, koks yra tavo požiūris, ar tu, žinai, griežtai tai žiūri, ar ne, ar čia priklauso, žinai, kur, kaip, kokio aplinkoji, su kuo, nežinau. Ne, nu tiesiog aš tikrai nesu, nu, nes kažkokias... Aš tikrai nesu narkomanė. Ne, nesu spiritual junkie, žinai, nes, nu, tie visi, kaip čia pasakyti, tie... Nu, man net nekyla noras vadinti to narkotikais, nes, nu, ta prasme, gribukai nėra narkotikai. Čia, žinai, yra visa ilgiausia istorija, žinai, ten, nu, Meksikai, tai iš viso Meksika ir išlaikė tą tradiciją, nes kai atėjo konkistadorai, tai jie, nu, nukariavo ten viską ir visus išžudė, kurie ten užsiemė, žinai, tais šamanizmais ir taip toliau. Bet mes buvom, nu, ten tam tokiam kaime, kur... Nu, jau yra labai ypatinga vieta, iš kurios ir sugrįžo net ir į vakarų pasaulį, žodžiu, ties visi gribukai. Tai... Kaip mėlai tu vadinti. Gribukai. Tai gribukai, mažuliukai. Taip, tai, nu, nežinau, man kažkaip atrodo, kad net nesąmonė juos dėti į tą patį kubilą, žinai, su ten visais narkotikais, kai ten John Hopkinso mokslininkai, žinai, nu, taip pat tyrinėja šiuo metu ir jau nu, ta prasme, kad išrašo, žinai, jau daug kur kaip terapinį poveikį turinčias medžiagas, tai toks atrodo labai lievai dar teisintis, kad čia ne narkotikai, žinai, toks jo, atrodo, žinai, turėtume žmonės, jau kalbėti apie kitus dalykus. Jo, yra, žinai, tie žmonės, kurie supranta, iš esmės, kad ten žolė, žinai, kur, pažiūrėjau, legalizavo dabar Vokietijoje, žinai, žolė, nu, tipo, ir ten daug šalių, kur... Jeigu kažkur tai yra tikrai itin legalu, tai tipo, nu, tai nėra taip kenksminga, kaip čia žmonės įsivaizduoja. Bet aišku, aš nekalbu, kur ten, žinai, susileidė į vieną, tarsi čia visiškai... Žolę, kur į vieną susileidė. Nerekomenduojam. Nu, kur, tiesiog yra žmonės, žinai, kurie visiškai nesusigaudo, jiems pasakai vieną žodį ten narkotiką ir jie jau ten viską paaišo, ten, tipo, blogai. Nu, bet čia, vėlgi, pasidomėkit gerai. Tipo. Nu jo, bet, žinai, kita vertus, nu, blemba, aš ir kažkaip nenoriu užsiimti tuo, kad sakyčiau žmonėm, jog wow, kaip čia amazing, čia kaip mane jo, pakeitė. Jo, nes, nu, blemba, yra ir daug nesąmonių šitoj srity, nes, pavyzdžiui, to pačio Lietuvoje, žinau, žinai, žmonės, kurie, nu, daro šitos dalykus ir jie neturi visiškai jokių, nu, šiaip turėtų nedaryti to, ant kiek, okay, žinai, nes užsiemo blogai. Tiesiog šiaip sugalvoja patys ir, tipo, čia kaip aš tą podcast sugalvoju, pat ir užsiemu. Jo, bet tu, žinai, nu, tenai dirbi su žmonių sveikata, smegenims, sąmonė, nu, ta prasme, tai, žinai, čia tiesiog tikrai yra gan, bet labai kas stiprus, ar girdėjai, daug tokios krypties reikalaujantis dalykas, bet labai kas įdomu, nežinau, ar girdėjai, kad Lietuvoje atsidarė pirma ketamino terapija Baltijos šalyse. Aš mačiau, esu kažkokį plakatėlį reklamą, bet aš nesuprantu, ką jie tai, ten daro. Tai yra, va ten tai jau yra sertifikuoti gydytojai, pas kurios tu atvarai, tu turi praeiti tenai extensive testus, nes iš tikrųjų, tai žinai, kad nebūtų, kad aš tiesiog noriu, gal tau net nereikia, žinai, gal tau ten kokia paprasta terapija padės. Tai, bet tikrai, kur yra labai labai sunkios depresijos ir panašiai, kur nepadeda vaistai, nes iš tikrųjų antidepresantai mažai padeda, tas procentas pagalbos yra labai mažas, tai normalu, kad atsiranda va tokie alternatyvus būdai ir va Lietuvoje yra, kad, bet labai brangu. Nu, jo, bet žinai, iš tikrųjų kartais atrodo, aš suprantu, brangu tai, bet nu, kiti sukiša, žinai, daug vaistam pinigų ir ten, nežinau, spa ir panašiai, kur galėtų gal kažką... Ne, aš nenoršiu nieko. Ja. Žinai, labai jokinga, kad pasakai vaistam ir spa. Tokia labai... Nežinau.
Kas čia su to spa? Neklausyk manęs, aš neišmanau nieko apie gydymą. Aš negydu. Nes... Čia ką, kaip aš gydausi? Man reikėtų spa ir visu išgėdus. Kitiem tai čia toksai man. Aš žiauriai mėgstu spa, tai. Aš irgi mėgstu. Gerai. Toliau, ką čia dar Dovilė mums prirašė? Žinokinai, tiem prirašė, o Jėzų. Gerai. Ai, kaip manai, iš kur mūsų seneliai tiek daug mitų turi apie velnius, laumės ir panašiai, nes jinai klausė, kad neva gal jie vartojo, žodžiu, tuos visus narkotikus. O jo, aš esu darius intervą su tokiu raganas Lietuvoje tyrinėjusiu doktorantu. Tai jisai, nu, iš tikrųjų yra belekiek tų augalų, kuriuos tikrai mūsų protėviai naudojo. Nu, tiem patiem reikalam, tiesiog patirti visokius, žinai, transo būsenas ten ir nueiti ten į gylius ir susitikti, va, žinais, ir paskraidyti su raganom ir taip toliau, tai tiesiog Lietuvoje labai gaila yra numirę, sovietmintis numarino visiškai tą žalininkystę, nes ko krikščionybė nepadarė, tai padarė sovietmintis. Tai labai gaila, nes, nu, žiauriai daug yra kaimuose, dar yra, žinai, išlikę tų ten sasvinių, kur, nes būdavo viena ragana, raganius, ir jisai, žinai, suranda, kam toliau perduoti tas visas žinias. Tai tiesiog nutrūko ta tradicija. Jo, pagalvoju, žinai, tai mesgi labai ilgai buvom, kaip ten tie, pagonis? Pagonis? Taip, pagonis, pagonis. O, koks tas žodelis, pagonis? Taip. Ir mes ten labai priešinome, žinai, krikščionybę, ir iš tikrųjų ten visi ten ir medžiais, cool. Ten mylėjom, ten viską, nežinau, mylėjom. Su medžiais. Ne, bet... Žolėlės ko tik mylėjom. Nedarėm. Bet, aš negeriu, žiūrėk, mes negeriam alkoholio, bet aš jau nusišneku kažką. Man tai labai patinka. Kažkaip tai mylėjome su medžiais visai gerai skamba. Galėtų būti dainos pavadinimas. O kalbant apie muziką, šiaip nežinau, ar tu baigiai apie šamą, jau labai atsakytą klausimą, nes noriu nutraukti to mintį. Jo, nu, kad šiaip tikrai aš tai net nebejoju ir yra šaltinių, kad naudojo tikrai vairiausios tenai tepaliukus, kur jam pasitepdavo ir tada skrisdavo, žinai. Jo, jo. O norėčiau tokį tepaliuką. Gerai, čia irgi nauja verslo idėja. Gerai. Apie muziką dar norėjau paklausyti, kažką užsiminiau. Aha. Tai tu mokaisi dainuoti dabar. Taip. Kaip čia viskas taip atsitiko dabar? Nes aš norėjau dainuoti visada, bet muzikos mokytė nepamatė Regina, manyje. Regina, pakurk studiją. Aš, žinai, įrašu. Jo, tai manyje tiesiog nepamatė talento, nepamatė, kad verta būtų su manim užsiimti. Nu ir aš, kaip ir daugybė žmonių, tiesiog tada nusprendžiau, kad esu netalentinga, neverta dainuoti ir yra tie, kurie verti, tai tie, kurie ant scenos yra, žinai, tai va, jie moka, jie žino. Ir tada didžiam mano nustebimui supratau, kad, nu, ne tai viskas vyksta pasaulyje, kad tiesiog, jeigu nori dainuoti, tai ir gali dainuoti. Ta prasme, niekas tau negali uždrausti. Bet to neringa, nežvartu matyti visus žmonės, kurie yra ant scenos, nes kai kurie tai tikrai nemoka dainuoti. Exactly, ir still dainuoja. Ir ta prasme, kas yra tas nemoka dainuoti, nes gal kažkam, kažkokia maniera kaip tik yra tai, kas jį paliečia, žinai, o mane ten atstumė. Bet to gali repuoti, gal jeigu labai balsu aiškaus tokio neturi, gali kažkaip pasireišyti ant tos scenos. Tai va būtent. Tai aš, žinok, atėjau tiesiog, nes nebegalėjau susiturėti, kaip norėjau dainuoti. Nu, tiesiog žiauriai. Ir... Nu, tai labai gerai, kad tu jau nelaikai savy, žinai. Tokio. Jo, jo. Ir kai pradėjau dainuoti, tai irgi tai labai susiję su tokiu, vat, ir to vidinio marozo įsigalinimu ir šiaip tokiu tiesiog atsipalaidavimu. Dainuojantis marozas tokia. Ja, jo, šiaip norėčiau visus pakviesti tos personažus savyje padainuoti. Bet labai tai sunku yra. Nu, vat, pavyzdžiui, vakarą. Tai... Me buvau pas vokalo mokytoją ir dabar dainuoja tokį Taš Sultanas dainą ir aš ten žiūrėjau, kaip jinai dainuoja, kaip jinai atrodo ir ta prasme, ir tada jinai sako, nu dabar taip pabandyk pat save nusifilmuoti ir taip su kamera ir dainuok. Ir ta prasme, nu cringe fest, tai baisu, ta prasme, žiūrėti save. Sunku žiūrėti, žinai. O dieve, ta prasme, ten, žinai, ir sako, bet pažiūrėk, sako mokytoja, kai tu atsimerki ir kai tu dainuoji ir kai tu eini ir kai tavo balsas, nu sako, žiauriai gerai skamba ir kai tu, sako, kai tu tik užsimerki, aš atsimerku, nes man baisu, ta prasme. Mano balsas pradeda eiti į gylį, į vidų ir ten, žinai, užsirakina žandikaulis, nes šiaip tai dainavimas žiauriai susijęs su kūno atsipalaidavimu. Aš kažkaip visą laiką galvojau, kad susiję
tik tai, kad turi gerą balsą. O ką tas reiškia, nežinau. Tiesiog turi gerą balsą. Ne. Tai yra tiesiog, kad tavo kūnas yra atsipalaidavęs, kad tu duodi garsui sklisti. Ir tada, nu, čia visi turėtume mokytis dainuoti. Ta prasme, nuo mažens ir visi turėtų būti laikomi kaip turintis klausą ir galintis dainuoti, nes taip ir yra. Nu, ta prasme, moksliniai tyrimai rodo, kad 2% gal žmonių neturi klausos. Geras. O visi mes turim klausą, mes tiesiog nesi... Jau aš irgi uždainuosiu dabar. Dainuojam, šiojam. Nežinau, man irgi yra tas buvo, kad vaikystėj ten kažkaip visus statydavo į chorą, ar nežinau, kaip ten būdavo, ir tuos balsus, žinai, ten pirmas, antras, tipo, diktuodo, ir man sakė mano antras balsas. Ir aš neįžau, tipo, antras jau gavau blogas balsas, nežinau, ką čia reiškia. Ir viskas, nes viso mergai ten buvo ten, žinai, balseliai. Aha. Ir visus pirmie balsai, aš buvau gal ten vienintelė, ar gal dar kažkam pasakyt antras balsas, o mano toks biškį žemesnis, žinai. Šiandien iš viso su pakimus, tai nekirpkite dėmesio. Bet, tipo, ir man pasakė šitą, ir nuo to laiko, žinok, nenoriu dainuoti visi. Man atrodo, visi Because jau, I like to be first. Nu, tipo, nurašė, nes toksai, žinai, ir atrodo, u, čia man davė. Išskyrė tarsi jo, tave iš kitų. Jo, tarsi išskyrė, kur tipo, ką aš žinau, tai gal ir uždainuočiau, žinai. Taip, bet tai čia žiauri amazing, čia visada reikia to, vat, kuris turi žemesnį balsą, nes jis tiesiog gali tave į kitą diapazoną nuvesti, žinai, kur, ta prasme, moteris su tais tokiais seksi. Ne, aš jau nežinau, ar ten labai žemesnis, nes mes kažkada, žodžiu, esu buvus ten ir reikėjo dainuoti vienoje įrašų studijai. Gėdingi prisiminimai, nesvarbu. Nesidalinsiu apie tai, bet žodžiu. Ir ten jau tada sakau, tu kaip pirmas jau stokis, čia galvoju, tai kas yra su to balsu, tipo, nu, tai žinai, aišku, tu būni vaikas vienaip, ten užaugi kitaip. Taip. Tiesiog, bet žinai, tas išliko iš vaikystės, suksi, kad pasakė, kad čia kažkas negerai, negaliu dainuoti. Jo, nu tai chuinia, iš tikrųjų vyksta ten daug labai vaikystėj ir mus ten belia kaip pritraumuoja ir žinai, kažkokia nesąmonė, apskritai mokykla yra visiškai šūdas, nes, nu, kaip dabar, žinai, Blamba, visi kalba apie tai, kad sėdėjimas žudo. Nu, literalis, sėdėjimas taip pat kaip rūkimas. O tai ką mes mokyklai veikiam? Tiesiog geriau sėdim. Rūkyti. Jo, geriau tiesiog eitume rūkyti, bent jau vaikščiotume, žinai. Jo, į orą šiaip. Jo, o mes tiesiog sėdim ir nežinau, ar tu atsimeni tą jausmą, kur bliuot, nebegalinu sėdėti, ta prasme, nes esi tiesiog paauglys ir tavo Dažnai, kūnas. Dažnai šviečia saulė už lango, tu jau ten norėjai tai tą lauką žaisti ten kažką taip. Ir tu sėdi toje pamokoje ir klausai, ir tau ta pumpuoja informacija, jo, kurios tau niekada neprireikia. Vaikai, aš čia nesakau, nesimokit, bet kažkokias išvadas reikia. Ja. Kažkaip reikia pakeisti tą mokymosi sistemą. Tikrai reikia, čia tai faktas. Tai žodžiu, dainuoji, ką dar tu šiaip veiki? Dainuoji, fotografuoji, dainuoji, fotografuoju, rašau, kuriu savo substeką, turiu tenai savo prenumeruojančių žmonės, žiauri fainai yra. Tada kuriu tokį mitologiją grįstą patyrimą ten su drauge, darom tokias kaip kūrybiškumo stovyklas, darysim vieną greitai, tada kuriu kūrybiškumo kursą su viena psichoterapeute, nes man atrodo, kad kūrybiškumo iš įgalinimas apskritai šiuo metu, kai pasaulis keičiasi kiekvieną dieną ir mums reikia reaguoti į tai, kas vyksta ir, nu, ta prasme, neužsidaryti tose dėžutėse yra labai reikalingas, tai vat iš tikrųjų aš dabar esu tokiam žiauri įdomiam laikotarpiu, kur seniau aš vat, ir gyvenau iš socialinių projektų, nu, kūrybos ir fotografijos. Ta prasme, kad kurdavau, nu, tarsi norėdama duoti kažką visuomeniai, o ta graža, niekad negalvodavo apie gražą, bet jis kažkaip grįždavo, o uždirbdavau iš fotografijos. Bet dabar nusipratau, kad noriu tiesiog plėstis. Gerai, užsiminė apie tos stovyklas. Aš nejau tas paklausti, ar tos moteriškumo ar kažko, aš nežinau, čia ne moteriškumo. Bet pakalbėkime apie moteriškumo stovyklas. Esu šitose buvus, tai tikrai galima. Ar nėra tas moteriškumo stovyklas kažkoks bullshitas? Ar čia yra, ar okei dalykas, ar ne okei, tipo... Žinau, kad atvažiavo, mes degam? Gaisrinė, kaip čia, ugnėgesiai atsiprašau, jie rodo pirštais, tikiuosi, ir jums sakys garuoja. Okei, super. Jie žiūri į mus taip. Jie žiūri? Ir rodė taip. Wow. Visi vieni, kad aš žiūrim. Nes smoking hot girls ir toks. Kažkur eina, bet gal nedegam. Super. Čia yra įlėpus kaip mašina, tai aš tai dėdėjau pažiūrėti. Ant šito šlaito yra buvus, tai aš pažiūrėjau. Ir man tas už kadro sako, čia smoking hot podcastas, kas? Nes podcastas on fire. Smoking hot women. Nu taip. Ai, tai apie... Matiškumo, taip. Ar nėra bullshitas? Blamba. Žiauriai daug bullshito yra, nu tikrai, ta prasme, bet čia kaip ir visur, kaip ir rinkoje, ne, nu tipo, yra šudinų, tipo prekių,
bet yra toj pačioj, ta pati prekė, bet ir jinai yra kažkokia gera, ne? Ir tu perki ją, nes tau, nu, patinka ir tau reikia tos prekės ir tau jinai padeda. Yra šudinų rūbų, skudurų, žinai, yra tai, kas, nu, ir tu užsidedi. Taip, kad tu užsidedi ir jautiesi super, žinai, kas gerai nešiojasi, kas yra tvariau ten ir panašiai. Tai lygiai taip pat čia. Yra labai daug dabar pastebiu, nu, tiesiog tokio darom, nes tiesiog darom, žinai, nes nu, nes gal eina pinigai. Nežinai, kas man truputį yra pikta dėl tų moteriškumo stovyklų, kad yra monetizuojamas toksai moterų tas nepasitikėjimas savimi, galbūt vėlgi čia mes kalbėjom apie išvaizdą, apie kažką, tas toksai noras, nu, kažkaip tarsi geriau pasijausi dėl savęs, žinai, ir iš tavęs paima pinigus, bet neaišku, ar ten tau kažką padeda realiai, kur tu geriau jau naitum, išgertum vaistų ir spanų važiuotum. Nu, bet matai, kiekvienas gi gali rinktis. Taip. Ir man atrodo, kad šiaip ta, nu, nes dažniausiai tos stovyklos yra vis tiek grįstos tokiu rato principu. Tai, kad tu ateini tokį, žinai, ne į kažkokią hierarchinę struktūrą, į ratą, ir kur, žinai, vyksta, nu, tokia interakcija, kartu tenai kažkas geri dalykai ten pasidaro, žinai, ir pabūna, ir iškyla, ir ten su kito moterim, žinai, gali tiesiog atpažinti ten tam tikrą savo problemas, per kitą pajausti, nu, žodžiu, tai aš taip nenurašau visiškai tikrai, nes esu pati ir patyrus, ir mačius, kokį tai gerą poveikį turi, bet, nu, faktas, kad yra žiauris kemerių visokių, reikia žinai, norinčių. Jo, nu, bet čia tiesiog visur reikia atsirinkti, visur reikia ugdyti kritišką mąstymą, visur reikia pajusti, ar tu pasitiki tuo žmogum, kodėl tu eini, jeigu, žinai, ten, nu, aš tai ko vengiu, tai kažkokių kultinių, žinai, asmenybių, kur jau tave, žinai, ten, jeigu ne pas mane, tai, tu, žinok, viskas tau pizda, man nieko. Taip, ir kur ten, mažu, pakeitė gyvenimą per 3 dienas. Va, nu, ta prasme, būtent, va, tokie visokie jau yra ženklas, kad, žinai, geriau ten eik, nes nieks nepakeis tavo gyvenimą per 3 dienas, esi tiesiog, nu, viskas yra procesas ir man atrodo, kad tų tokių susitikimų ir buvimo kartu ir žaidimo ir tokios kontaktinės improvizacijos, to, žinai, kūniškumo labai trūksta, tikrai va šito, o ten tai vyksta, žinai, nu, tiesiog eini į kontaktą, pabūni su savo balsu, pabūni su savo kūnu, su šokiu, nu, žinai, šitie dalykai yra reikalingi labai, nu, ta prasme, nes blemba, mes vis labiau, žinai, viens na kitą tolstam, bijom prisiliesti, pandemijos žiauriai daug irgi prie to prisidėjo, va. Tai kažkaip, nu, aš suprantu ir jų, iš kur kyla noras, žodžiu, bet kas dabar nutiko, man atrodo, tai tiesiog yra žmonių, kurie sugadina labai tą įvaizdį, bet čia su viskuo, blemba, taip nutinka, atrodo, tik tai sugal, kažkas gero pradeda kilti ir marketas iš karto, važiuojam, čia tas pats ir su grybais, kodėl aš nenoriu net apie jas kalbėti per daug, nes, nu, tipo, tai yra, nu, mokslininkų tyriamas, extensively, tenai, žinai, reikšmingai daromi sprendimai, atsargiai su terapeutu ir taip toliau, bet, žinai, ten jau Silicon Valley guys jau, žinai, pradeda galvoti, kaip čia, žinai, pardavinėti tą substanciją kažkaip pateiktą. Taip. Nes taip nevyksta, mums reikia visada ryšio. Tas ryšys yra gal daug svarbesnis netgi su kitu žmogumi, su savim, žinai, negu kažką suvalgyti ir tipo, oh, Alice in Wonderland. Geras, teisingai. Dar aš norėjau šiaip tavęs apie maistą pašnekėti. Mes esam truputėlį diskutavusi, bet vis tiek čia toks mano žai pomėgis, hobis. Taip. Saky, tavo namuose gamina vis tiek tavo vaikinas daugiausiai. O taip, labai gerai gamina. Na, jis tavo vaikinas ar sužadėtinis, ar kaip čia palaibai? Vaikinas. Vaikinas, ne, gerai. Nelėsim šios skaudžios galimai temos. Galimai. Šiaip Margiris yra Rūtos Miltytės brolis, taip, ne? Ja. Tau, ar tu per jį susipažinai su ją, ar kaip? Nes jis jinai yra irgi žvaigždė. Aš šiaip jai rašiau kvietimą į podcastą. Tai gal jinai pažiūrės šitą, jai patiks. Kad jinai man atrašė. Ai, nu, žinai, jinai ten gauna tų kvietimą. Tai bet jai, jeigu suprantu, patinka, jinai visada, nu, pasižiūri ir pamato ir, žinai, atrašo, tai žodžiu, bet jo, jis yra jos brolis. Jūs gerai, jis kaip sutarė. Jo, mes gerai sutarėm. Aš su ja šiaip sutariu kaip su drauge, ne kaip su jo sesė. Jinai mano gyvenimą atėjo anksčiau. Ne, panašiu metu kaip Margeris, bet ne per Margerį tiesiog. Geras. Jo, nes mano kita draugė su ja buvo kartu ir tada mes labai kažkaip vis artėjom. Nebuvo, kad iškart pas mus geras santykis, nes nu, šiaip Rūta žiauri maladėts yra, jinai vat
nu, bliamba, žiūri, šiaip paprastas žmogus yra, mm-hmm. toks paprastas ir taip jinai nemeluoja, žinai, ir tas žiauri faina. Ir kai aš dar tokia buvau truputėlį, va tuo metu tokia, žinai, nu va sakau, to tobuloje sutraukti to ištikta, tai jinai labai pajusdavo. Puikiai diagnozė. Jo, jinai kažkaip pajusdavo gal tą ir kažkaip mes nesusimečinom, mm-hmm. bet po to mes žiauri, žiauri susidraugavom. O tai gerai, kaip jinai reagavo, aš atsivažu tave pertraukimus. Ne, viskas gerba, aš kojom. Gerai, užkristai čia, pasakok normaliai, ką nors. Kaip jinai, pavyzdžiui, reagavo, kad tu su jos broliu susimėti? Nes vėk čia tavo draugė, čia tokia įdomi dinamika, kad tu susimėti su draugės susimėti gerai čia. Jo. Žinai, viskas kartu bildinosi. Ta prasme, jinai gal iš pradžių, ką žinau, gal ir žiūrėjo kažkaip netik. Nu, žinai, reikia mm-hmm. pasižiūrėti, kiek laiko ten būsi. Jinai matė, kad mes labai laimingi ir taip toliau, žinai. Bet net nežinau, kaip tam, prieš tai gal ir žiūrėjo skeptiškai, bet, nu, dabar tai, dabar esame visiškai meilė, meilė, didžiulė, palaikymas, kartais mus vadina tevukais. O, kaip jo, mėl. Jo, tai, nu, tai kažkaip tas mūsų santykis tikrai, tai brendo keitėsi ir labai labai suvaibinom kažkaip ypač per kūrybą. Kartu. Mm. Nes žiūri, kūrybiškas žmogus yra Rūta. Labai, labai kūrybiškas. Man labai jo, jinai turi tokių įdomių pusių. Giliai mąstantis, jo. Bet, žinai, ne apie Rūtą dabar apie tave. Aš pradėjau apie maistą, bet nukrypau žodžiai į Rūtą. Šeimos tematikas. Ai, nes Margiris. Margiris gamina, bet jis Rūtas brolis. Nu, žodžiu, wow. Čia, žinai, minčių srautas. Tų grybukų net nereikia. Nereikia, žinai, mums visiškai nieko. Tai žodžiu, jisai gamina, tu mažiau gamini, aš kaip suprantu, namuose. Jo. Dabar bet ar tavo yra noras toks, nes aš mačiau vėlgi tavo Instagramo storiuose, kad tu daug daliniesi, kad aš atrandu maistą kitai. Dabar atrandu, jo. Tai vat kaip jo. Čia tas atradimas tavo atsirado? Čia irgi labai susiję su tuo, sakau, perėjimu iš to tokio... Pokyčiai susakys. Jo, išsivadavimo, nes ką tu pasakėjai apie tą, ten, kai alkoholio negeri ir ten, aha. kur neleidi savo, nors ten nori ir taip toliau. Man šitas šiaip pažįstama, nes aš tikrai seniau... Nu, daug labai savo neleisdavau dalykų. Mhm. Ir kažkaip su laiku dabar, žinai, tiesiog... atsakysiu šitą klausimą. Išsiblaškiau labai. Tai va. Man atrodo, kad tik neseniai supratau šitą, klausydama vieną podcastą su psichologe, kuri dirba su valgymo sutrikimais. Mhm. Ir tenai pasakojo apie va tą ostoreksiją, kad, žinai, kad tai irgi yra valgymo sutrikimas labai stiprus, kur tu nu, tipo, tik nori, kad visas maistas būtų žiauri sveikas ir taip fanatiškai, religiškai, bet po to, kadangi tu nedavalgai to maisto, tu persimeti į kitą pusę, kur tu daryji tiesiog viską, nes tavo organizmui žiauri reikia maisto, jisai tiesiog nepavalgęs. Tai čia buvo toks... Gal ne taip ryškiai, gal tai nebuvo taip išreikšta, bet visai apibūdino mano santykių su maistu, žinai. Mm-hmm. Toks, arba aš kardinaliai ten stengiuosi kažkaip susitvarkyti mytybą, bet persistengiu ir, žinai, nainu tą kraštutinumą. Arba tada paleidžiu vadelę, žinai, picos tenai naktim ir taip toliau. Ir, žinai, nežiūriu net tos įvairovės maisto ir taip toliau. Tai dabar aš tiesiog kažkaip turbūt atėjau tą tašką, kur turiu... Šiaip normalų santykį su maistu, kur, žinai, suvalgau salotų dieną, suvalgau krosaną dieną, suvalgau, žinai, tenai išgeriu kefyro, suvalgau kimči ten ir kažkaip pasistengiu, kad tas maistas būtų įvairus ir pradėjau tiesiog gaminti, nes tai pradėjo teikti džiaugsmą, nes prieš tai man maistas teikė... Vargą. Jo, aš tiesiog žiūrėdau, aš nesuprasdau, bet kaip padaryti reikia, kad skanu būtų, nes jeigu skanu, tai tada nesveika, nu, tipo, nesveika, žinai, ir taip toliau, tai tokie, vat, buvau įsigrūzinus, bet dabar tiesiog atradau, kad man labai patinka gaminti visokas salotas ir jos atranda vis daugiau populiarumo, margiris iš viso žiauri mėgaujasi mano irgi maistu, tai gera gaminti yra, labai gera kitam gaminti, kad jam skanu būtų, tai... Nu, žodžiu, čia, bet man atrodo, žiūri, svarbu yra irgi, ką matėjai namuose, ar gamino, ar tave, žinai, supažindina su maistu, kaip su kažkokia kultūra, o nes man maistas kažkaip asociausi su... Paršelio rojum. Nu, nežinok, ne su paršelio rojum. Ten tai visai skanu, bet labiau su tokiu... Nu, su badavimu, žinai, su kažkokiu dietų laikymusi, nes, nu, to...
daug aplink, nu, žinai. Bet tu man, vat, aš tavęs paklausiu, ar tu mėgsti kavą. Aha. Ir tu man parašy, dievinu kavą. Taip, dievinu. Dievinu, tikrai. Papasakai, nes žinai, aš apie gėrimus daugiau čia labai neklausinėsiu, bet vat, man įdomu, kad tu parašyti taip, dievinu kavą, labai toks strong feeling, nes aš jau galvoju, sakysi, alkoholio negeriu, kavos negeriu, čia detoksikacija, visą kitą, žinai, kava irgi biškai yra kartais taip nuteikiama, kad tipo, jau čia blogis ir taip toliau, bet labai fainai, kad tai tu... aš seniau irgi bandžiau ir kavos atsisakyti visko, nes, nu, tipo, va, tiesiog viską reikia, žinai, eliminuoti iš gyvenimo ir likti, nežinau, sko tenai. Bet aš dievinu kavą, aš tiesiog, aš gyvenu turbūt dėl to, kad ryte atsikėlus iš gerčių kavos, man tai yra... Kavos geras, šiaip aš irgi labai mėgstu. Man tai yra, nu, tiesiog, nu, čia didžiausias malonumas gyvenime. Labai geras ritualas, aš mėgstu ryte, aš greičiau pakilu iš lovos, pagalvoju, eisiu kavos. Taip, taip, nu, čia tokia, labai, labai geras dalykas. Metas kavos pertraukėlį, kad jau su Neringa pašnekėjom truputėlį apie tai, kad mes abi turim tą bendrą pomėgį kavai. Bendrą pomėgį kavai turi ir mūsų nuostabusis remėjas, tai yra Melita kavos aparatai. Aš gavau iš tikrųjų išbandyti šitą kavos aparatą, kuriuo absoliučiai nenusivyliu, labai džiaugiuosi, veikia labai tyliai. Galite įsidėti net dvi kavos pupelių rūšis, plus įsidėti jau sumaltą kavą, tai jeigu turite, žodžiu, susimalę, pasiruošę, norite kažkokios kitokios kavos, arba, pavyzdžiui, jūs norite galbūt stipresnės, labiau apskrudintos, jūsų svečias nori kažkokios, galbūt, nežinau, kitokios lengvesnės, visą tai galite pasiryti su šiuo kavos aparatu, kuris pagamins jums 21 skirtingą kavą. Tai šiandien aš pasirysiu kapučino, nes noriu tokios galbūt lengvesnės su pienu. Mano operatorė šiandien nori jodos kavos, tai žodžiu, mes pasigaminsime, atsigersime. O visus tuos, kurie ieškote tikrai gero kokybiško kavos aparato, tai kviečiu pasinaudoti nuolaidos kodu, kuris galios visus 24-uosius metus. Tai Alkani 15 D1 puslapyje, nuorodas paliksiu aprašyme. Pasinaudokite, jeigu norėsite kažkam galbūt dovanų, kaip sakant, užfundyti kavos aparatą, tai galite tikrai pasinaudoti nuolaidos kodų, ar galbūt ofise norite atsinaujinti savo kavos visą, kaip sakant, norite įsigyti baristą, tai Melita bus jūsų barista ofise, namuose ar bet kur, tai žodžiu, skanios kavos ir geros dienos. Tai tikrai dievinu kavą, labai mėgstu ją visaip. Bet girtus ir kapučinus ten su pienuku, be pienuku. Labai ten. Mėgstu, o dieve, labai mėgstu, labai. Tai ta proga mes turim tau dovanų šiaip. O, wow, dar dovanų. Ar mano asistentu, kaip padvas. Gavau rėmėjus, tai laisvalaikio dovanas. Ir aš iš jų, žinai, rinkausi, kągi tau padovanoti. Aha. Tai aš tau taip pripažinsiu, kad padovanosiu, man atrodo, aš 3 mėnesių gal kavos prenumeratą iš Crooked Nose and Coffee Stories, jeigu tu jas žinai. Oh my fucking, aišku, kad žinau Emanueliu ir linkėjimai. Taip, taip, Emanueliu. Tai šitas kuponėlis. Eik, tu savo. Tai, žodžiu, jie turi labai šiaip skanę. Aš šitokia, žinai, padarysiu irgi promą, bet aš Emanuelį pažįstu, jis labai fainas žmogus. Žiauriai. Ir tiesiog žiauriai skani ta kava. Ir jeigu, aš nežinau, ar tu šiaip pupelės maliesi, ar tu kaip darysi. Namuose malamės jo. Tai va, tai, žodžiu, galėsi išsirinkti kažką. Eik, tu savo, kaip ačiū, žiauriai, ačiū, tu žiauriai fainas, nu, čia geriausias dalykas ever. Tai labai džiaugiuosi, nes aš visai norėjau, žinai, kad patiktų tau. Labai davanė. Patinka. Tai, vat, tai galėsi biškiu pasilepinti, kaip sakant, kavote. Ir labai apsižiūrėjau, kad tu prieš dienų kavą galvo, yes, kaip fine. Ir dėl to padariau ir šitą vat, su kava dalyje. Ta proga dar išgersiu jos. Jo, nes aš jau čia taip, žinai, susilaikau jau, kadangi mūsų viešinė negeria. Tai... Ai, nu aš nenoriu, žinai, to. Yra toks video, blembas, kokios ten grupės, ar vokalist, ar kažką, kad jisai žiauriai daug kavos prigeria ir tada rieka, tai Fishbats! Ir žodžiu, ir visi ten aplinkui, žinai, kad jam dar tos kavos atnešti, nes jisai, o, tai va čia mano, žinai. Čia vienas espresiukas, vieną dieną. O, dėl, tai... Tai čia toks chill, žinai, gerimukas. Tai žodžiu, ar šiaip, gal mes turim iš studijos dar klausimą? Ne, aš noriu pasakyti, kad dar apie tokį 10 gaisrininkų, ten tiesiog žiūri iš prašus, ką mes čia... Ugliegesi, sveiki, vyrai. Nežinau. Gerai, nu ką? Gerai, mes po podcast'o išsiaiškinsim, ar mes degam iš tikrųjų, ar nedegam. This girl is on fire. Taip, va, this girl is on fire. Ar tu dar šiaip nori kažką visuomenį kažkokį, žinai, perduoti? Mes prašnekėjom valandą, ne? Virš... Nu, nieko tokio, į bendrą kamerą. Į bendrą, gerai. Visuomenė. Atsibuskite. Kreipiuosi jūs... Nebūkite avys, atsibūskite.
žiūrėkite šitą podcastą. Teisingi žodžiai, galiu pasirašyti nes, šį žodžių. Taip, nes Justinai sėkmė pati neteis, jeigu jūs nežiūrėsit šito podcasto ir nerašysit komentarų. Teisingai, tai Neringa, aš labai džiaugiuosi šiaip ir mūsų pažintim, ir šitų visų podcastų, ir nežiūrėjau, kad tu esi tokia įvairiapusiška asmenybė, ir tokia cheerful, ir moki pašnekėti, ir žodžiu esi, ir išslavinus, faina mergina. Tai linkiu tau irgi sėkmės, toks paprastas palinkėjimas būtų skanios kavos ir geros dienos. Ačiū labai. Valio, ačiū tau labai. Blamba, šiaip tai čia vienas iš tų pokalbių, čia geras reiškia, nes... Aš visiškai neatsimenu, apie ką mes šnekėjom. Atrodo, kad tiesiog su draugele, žinai, prisėdau, tipo, nes... Jo, bet labai gera pašnekovė, esi tokia dėkinga. Kaip su Duda tada kalbėjo, na, tai irgi jam sakė, kaip panašiai buvo, lyg būtų transo būsena, jums sakė. Jo, jis buvo, sakė. Taip atvirai pradėjo viską pasakyt, ko paklausysit, ten viską. Jo, viską sakė.